ten yra aplinkybių, na, o bet tačiau šitose susitarimuose. Po to, kai ponas Vėgėlė viešai, sėdėdamas per 20 cm nuo Karbauskio, pasakė, kad Karbauskis nebūtų laimėjęs praėjęs 5% barjero, jeigu ne jisai, ten įvyko kažkokių tai tokių, na, panašu, kad ponas Karbauskis pradėjo pamatyti į kitas, nu, tokios turtingos asmenybės kaip Vėgėlė pusės. Ir jisai dabar jau pakomentavo ir Vėgėlės pretenzijas į perimti partiją. Ir pasakė, kad partija, na, jisai dar, nu, kad tapti partijos pirmininku reikia dar į tą partiją pirmai stoti, ten susipažinti su žmonėmis ir taip toliau. Bet ten ambicijų yra pakankamai daug ir Ignas Vėgėlė jau pasakė, kad jisai tikrai neatsisakys mandato. Ir jisai bus Seime. Aš manau, kad čia yra Seimui labai į naudą. O kaip tu galvoji? Aš manau, kad visų pirma, tai į naudą pačiam ponui Vėgėlei, nes jis pagaliau iš tokio, na, tik tai žaidžiančio politiką taps tikrų politikų. Jis galbūt geriau supras, kaip ir kokie procesai vyksta, sakykime, parlamente. Ir kaip aš suprantu, tai jis neatsisakys savo ambicijos toliau eiti į prezidentinius rinkimus. Ir tai yra, na, kaip pasakyti, tai yra kelias. Tuo labiau, kad mes čia šitoje auditorijoje esam aptarinėję, jog ponas Vėgėlė yra pradėjęs dar nuo ankstyvo jaunystėj kartu su ponu Petkumi, reiškia, vienu iš pirmųjų lietuviškų krikščionių demokratų ir kad vėliau jisai buvo krikščionių demokratų partijos narys, žodžiu, jis yra nuėjęs tam tikrą kelią. Pasimokęs. Ja, bet pagaliau jisai parlamente, na, kągi, pasidžiaukim. Ja. Jeigu jam lemta būti Lietuvos Respublikos prezidentu, tai jis turi turėti reikalingas patirtis, o ne vien tik tai, na, bandyti prezentuoti save kaip kovotoją prieš skiepus. Čia bus daugiau temų. Dabar dabar Leonas Tipikas vis tiek nesuprato, jo, tik Gražulis balsavo prieš. Gražulis, ponė Tipikai, balsavo už. Jisai tą teigia ir mes turėtumėm tai pamatyti ir mes rodėm iš tokį ekrano kopiją iš to vidinio tinklalapio Europos parlamento, kuriame rašoma, kad pabalsavęs prieš, va čia matosi, Gražulis atėjo ir pataisė savo balsą į už. Ten angliškai visą tai parašyta, tai va, mes ilgiau palaikysim, tai jūs su žodynu, jeigu išsiverstumėt, tai pamatytumėt, kad vis dėlto šitas dokumentas lyg tai rodo, kad vis dėlto buvo kitaip, negu jūs teigiate, negu teigia valdžiasklaida. Bet čia jau žinote, kai jau prilimpa koks nors vantos lapas, tai jisai prilimpa ilgam. Aš manau, kad finale mes vis tiek parodysim ir galutinį balsavimo biuletenį pasirašytą parlamento pirmininkės ir visos tos aistros numažės. Nurims. Ja, bet rūta, aš pasakysiu, kad žinant Petrą ir žinant jo visą istoriją, na, aš išgirdęs tą istoriją iš karto nepatikėjau. Supranti, čia reikia norėti patikėti, kad Petras taip staigiai pakeitė orientaciją. Ne, aš tai sakyčiau, kad požymis, kad vis dėlto reikia palaukti 14 ten valandų ir viskas pasikeis, yra, pavyzdžiui, Rasos Juknevičinės. Tai, kad jinai neskaluoja šitos temos ir kiti europarlamentarai neskaluoja tos temos, kurie buvo ten ir kurie matė. Kad matosi, kad tema tikėtina neperspektyvi. Na, ja. Mes irgi palauksim to galutinio biuletenio, nes vis tiek jau esi išmokytas tikėti savo akim, o ne kas ką sako. Bet sutikrų, tai nesiseka Petrų su mygtukais. Nu, nesiseka. Arba, ne, su mygtukais nesiseka daugam. Čia tiesiog jisai yra gaudomas prie tų mėsų, nes mes, pavyzdžiui, tokia ponė Seijoninė 2 kartus balsavo už kitą parlamentarą praeitoj kadencijai ir niekas jai jokios apkaltos nedarė, sakė, nu, baigė, čia viskas gerai, sakė. Leisk pasijuokti. Taip, aš supratau. Jo, visi jo prie knopkės kalti pripratę, o čia reikia mygtukus spaudyti. Bet to į senatvę vis tiek pirštai atgrumba ir ten. Nu, bet gerai, kad yra šitiegi išmanus telefonai pripratina subtiliau spaudyti tapšnoti ir maigyti, tapšnoti viską. Dabar dar viena naujiena. Trečiadienį nueinanti vyriausybė, kuri gazdino prieš 4 metus valstiečių, sakė, tik tai jūs nedrįskite skirti jokių pareigūnų, todėl kad mes viską atskirsim atgal. Tai Šimonytė padarė tą tokį charakirį policijai ir paskyrė naują generalinį komisarą policijos. Ir jo paskyrė Arūną tokį Paulauską, kuris pasižymėjo tik tai tuo, kad kai Bylotaitė mėgino ten reformuoti ir perdaryti viešojo saugumo tarnybą, ponas Arūnas Paulauskas, skirtingai negu generolas Pocius, kurį jinai išvijo, jisai elgėsi klusniai ir leido ten tuos visus gerai paruoštus pareigūnus ir būdėti Palangoj prie tilto ir visur kitur, kur liepė Bylotaitė, ten jisai juos ir siuntė. Tai dabar jisai yra policijos generalinis komisaras, o Požela, kuris jau darė viską, jau jisai ten tarnavo, bet neįrodė lojalumo ir jisai pasiūstas į gaisrinę. Gaisrinės vadą, kurio darbas įvertintas labai gerai, išvijus lauk. Va tokius sprendimus padarė Šimonytė prieš atsisveikindama su valdžia. Čia galima spėlioti, ar kiek jinai nebus 8 metus, 10 metų. Čia viskas yra tų neteinančių į rinkimus valioje. Kuo jie dažniau neteis, tuo jinai greičiau grįž. Žinai, gaila žinoma Poželos, bet gal jis bus labai geras gaisrų gesintojas. Gal. Žinai, yra toks anegdotas geras. Gal jis ant jų sėdės tiesiog, ateis ir išsės. Kai pas Joną klausia, sako, Jonai, kokį darbą ruošiesi dirbti? Nu, tas sako, milicininku. Nu, sako, jeigu ne milicininku, tas sako, gaisrininku. Nu, sako, jeigu ne gaisrininku, vis tiek nedirbsiu. Taip, kad čia man visiškai, kaip pasakyti, nepikta, kad poną Poželą paskyrė gaisrininku ir ieškokim naudos tame reikale.